Taigi, agentūra Eurostat pateikė itin pesimistinės prognozes Lietuvai. Iš visų ES šalių Lietuvos gyventojų skaičius mažės sparčiausiai. Per metus vidutiniškai iš Lietuvos emigruoja apie 30 tūkstančių gyventojų. Ministrė, ar ši vyriausybė turi planą, kaip stabdyti emigraciją? Na, žinot, ta emigracija neįvyko labai staigiai. Ir aišku, kad mes labai aiškiai suprantam, kad yra mūsų valstybės vėžys. Tik tai, na, žinant ir Eurostato duomenis, norim tikėti, kad čia ne paskutinė stadija vėžio. Kada dar galima įvairiais būdais, savotiška chemioterapija ir ekonominė terapija, dalį žmonių susigražinti, ar bent jau, jeigu nesusigražinti, tai pasiekti, kad na, darbingi žmonės nepaliktų Lietuvos. Tai ūkio ministerija ir vyriausybė kartu veiks siekdama užtikrinti galimybę žmogui čia Lietuvoje dirbti. Nes, na, kas skatina žmogų išvažiuoti? Tai dažnu atveju tai yra ekonominės priežastys. Tai kalbant apie tas ekonominės priežastys ir jų išsprendimą, tai ar jūs turit planą, pavyzdžiui, kaip pritraukti investicijų į Lietuvą naujų ir sukurti darbo vietas? Tai tas planas, ne tik tai planas, bet jau veiksmai yra daromi, kasmet daromi, yra gerųjų pavyzdžių. Mes, aišku, turim ir blogųjų pavyzdžių, bet gerasis pavyzdys, na kaip pavyzdys. Marijampoliai, Dovista, Danijos langų gamykla, 1000 darbo vietų, investicija 100 milijonų eurų ir galima įsivaizduoti, ką Marijampoliai reiškia 1000 naujų vietų. Tai mes norim ir dirbsim intensyviai, kad tokių pavyzdžių būtų ir daugiau ir būtų ne tik tai Vilniui, Kaune ir Klaipėdoje, kur ekonominis gyvenimas jis neblogas ir žmonės juda į tuos didžiosius miestus, bet kad būtų tų pavyzdžių Marijampoliai, Telšiuose, Utenoj. Na, blogasis pavyzdys turbūt būtų Coca-Cola pasitraukimas ir štai dabar bendrovės Carlsberg valdančios švyturį pareiškimas, kad jie yra kryžkeliai ir rimtai svarsto galimybę trauktis iš Lietuvos. Ir dėl šito pareiškimo kalta būtent jūsų vyriausybė drastiškai pakėlusi akcizalui. Tai aš tik tai noriu gal pasakyti, kad na, galima, aišku, situaciją gal kartais dramatizuoti. Mes turbūt gyvendami laisvos rinkos ekonomikoje, mes suprantam, kad kompanijos ateina į Lietuvos rinką, jos gali persigalvoti dėl mokestinės aplinkos, dėl savo vidinės politikos iškelti savo gamybą į kitas šalis, bet pagrindinis esminis punktas koks? Yra ne tik tai pritraukti naujų, bet kad tas balansas būtų teigiamas. Na gerai, o be Marijampolės pavyzdžio, gal dar kas nors atėjo Lietuvą? Tikrai turim rimtų ketinimų, aš negaliu atskreisti dar kai kurių detalių, kad Kauno Leze atsiras nauja įmonė gamybinė ir tai bus ne vienas 100 darbo vietų. Tų gerųjų pavyzdžių tikrai yra, taip visi norėtume, kad jų būtų daugiau, taip pastangos dedamos. Vat, žinot, buvo pokalbiu apie Teslos gaudimą ir panašių kaip dalykų. Kaip tik ir norėjau klausti, gal čia tai, yra kokių naujienų apie tai, bendrovės tos, Tesla ketinimus? Tai, žinot, Tesla yra gera svajonė, bet kad tai nebūtų tik tai tokia kažkokia migla, pašnekėjom, labai norėjom, visi ambicingi ir niekas iš to neišėjo. Tai po šito sprendimo ūkio ministerija susitikusi su Investuok Lietuvoje įsteigė papildomas 3 vietas darbo, skyrė finansus, kad žmonės gaudytų ne tik Tesla, bet veiktų dviejose industrijose. Automobilių industrija, kaip po tokia, ne Tesla, nebūtinai Tesla. Volkswagen, BMW, Audi, mums labai tiks. Ministrė, patikslinsiu, jūs turite ambicijų, kad didėjo automobilių gamintojai perkeltų gamybą į Lietuvą. Mes to džiaugtumės, iš tikrųjų, jeigu taip įvyktų. Ir vat ir šį balandžio mėnesį važiuoju į Vokietiją, į parodą Hanover Messe, susitiksiu ir su Volkswagen, na, vadovais, gal ne prezidentais, bet antro, trečio lygio vadovais, pristatysiu Lietuvos aplinką verslo ir tikiuosi, na, kad kažkokie žingsniai bus daromi. O kuo patraukiami? Kaip jūs ketinat suvilioti didžiuosius investuotojus ateiti į Lietuvą? Ką jūs ketinat pasiūlyti tokio, ko jie neturi kitur? Na, mes konkuruojam. Natūralu, kad Lietuva nėra, čia mes neturim kažkokių gamtinių resursų, nei dujų, nei metalo. Mes turim kvalifikuotos darbo jėgos. 56-8% žmonių mūsų turi aukštą įsilavinimą. Mes sugebam kalbėti ir jaunimas, jeigu pasižiūrėt, beveik 100% moka anglų kalbą. 50% sugeba įvaldę kelias užsienio kalbas. Ir beveik 80% aukštasias baigusių studentų eina tiesiai į darbo biržą. Na, turbūt gal ne visai taip jau visi tampa darbo biržos klientais. Aš noriu tikėti, kad ta situacija jinai nėra tokia drastiška, nes, na, pasižiūrėkime, ne darbo lygis koks. Jisai, tiesą sakant, jis mažėjantis. Todėl, kad išvažiuoja.
Na, ne vien tik tai išvažiuoja, aš matau puikius pavyzdžius, kada įsidarbina vietoj ir kodėl vat, šiai dienai mes net ir verslas, ką dabar sako, jis sako, kad trūksta darbo jėgos. Vilniui, Kaune, Klaipėdoj. Turbūt, kad pagrinde tie miestai vystosi, mes norėtume, kad tas vystymasis vyktų ir regionuose, kad ateitų. Jūs kaip buvęs Jonavos meras, ar galite pasakyti, kodėl dabar jaunam žmogui vertėtų ieškoti darbo Jonavoje, o ne Vilniuje, Kaune ar Klaipėdoj? Aš pasakyčiau asmeniškai dėl kelių priežasčių, nes darbą turbūt ir Jonavoje nesudėtinga būtų rasti, gal jisai būtų 20-30% mažesnis nei Vilniaus, sakykime, atlyginimas, bet aš kodėl asmeniškai tikrai norėčiau grįžti ir grįžtų kiekvieną vakarą į Jonavą, todėl kad yra 5 minučių miestas iš savo namų į centrą ar bet kurią vietą parduotuvę patenki per 5 minutes, kad eilių darželiuose ten nėra, kad mokyklos ten yra puikios sutvarkytos ir juose galima, na, kaip pasakyti, gauti gerą įsilavinimą. Ten yra puikia infrastruktūra bėgiojimui, ką aš mėgstu. Vasarą kaip tik atšoksite vestuves. Ar jau esate aptarę su būsima žmona, kiek ketinate turėti vaikų? Na, mes kalbam ir aš norėčiau 2-3 tikrai vaikus turėti ir pagerinti tą Lietuvos statistiką bent per savo pavyzdį. Tai, žino, čia ne vien tik tai jaunavedžių arba mūsų, kaip pasakyti, klausimas, tai ir Dievo tam tikra valia, tai tikėsimės, kad na, santokos saitai, sakramentas leis mums Dievo valia turėti ir vaikų. Ir ketinate grįžti į Jonavą ir ten juos auginti? Aš norėčiau taip ir daryti, nes iš tikrųjų nesijaučiu Vilniaus žmogum, aš vis dar jaučiuosi provincijos arba iš Jonavos kilęs ir tikrai labai mielai važiuoju ten ir savaitgalį, ir kiekvieną dieną po darbo gyventi, nes nu, man ten puikia aplinka, man puikia. Žinot, aš kai pradėjau dirbti, man atrodo, kad Vilnius, wow, čia labai yra kažkas super. Bet kai kažko atsisakai, dažnu atveju supranti, kaip tai buvo brangu. Na kągi, ministrė, ačiū Jums už pokalbį, sėkmės kuriant šeimą ir sėkmės stabdant emigraciją bei pritraukiant investuotojus. Ačiū labai.